Tada kaip atrasti laiko saviugdai ir realizacijai, kai visą savo laiką atiduodu vaikams, verslui, namams? Nu, tau tai kam dar atiduoti? Tai, nu, nu, žiūrėkite, blemba, nu, čia, žinokit, čia gal vėl reikės man pasakyti, kad neknysk savo protą, čia vienai moteriai tai pasakiau. Žinot, aš atvariau, čia, žinot, pas mus ten namas, ten būtas, čia versas, čia biznis, čia daro, vyras myli, viskas gerai, normaliai atrodo, trys vaikai, viskas, oi, žinot, man čia, ką, neknysk savo protą, tu laimingiausias žmogus iš milijardų žmonių, jeigu yra versas. Jeigu yra namai ir yra vaikai, tai yra šeima, o tai ką dar norėti? Šeima yra santykiai, lavini save per tai, moki komunikuoti su vaikais, įvesti į gyvenimą, nu žinai kokie, ne? Komunikuoji, kad būti draugais, o aš kalbėjau su Virginijum, sakau, va, aš noriu būti tokiu tėčiu. Kad aš niekada, niekada neprievartaučiau savo vaikų atvykti ir pagerbti mane. Kad jie man skambintų, tėti, norim atvažiuoti labai, nori patarimo, nori papasakoti, nori mes atvažiuoti, sakyčiau, nu šnysos. Prieš savaitę buvo, tai važiuokit kur nors kitur. Va toks lygis turi būti, suprantat? Ne jėgos autoritetas, jo? O jėga autoriteto. Įdomu, va kur yra lavinčia, kiek aukti reikia, kad būtų taip, pas musgi kaip, o tu turi pagerbti, tu turi atvažiuoti, kur čia dabar, kodėl aš privalau, nes tu čia taip susigalvoji tokias taisyklės, aš noriu norėti atvažiuoti, aš noriu norėti bendrauti. Suprantat, va čia yra, todėl jūs permastykit viską, gal jūs prisiklausot kažkokių dvasingų mokymų, ar ten nežinau kažko, kad jeigu yra vaikai, jeigu yra šeima, jeigu yra versas, taip toliau, nu gerai, galbūt ten, nu aš dabar atsakinėjau ne tik tą kažkokį klausimą, pažiūrėjau, nėra vyro. Ok, reiškia taip, čia tada reikia atrasti savo gyvenime vietelės ateiti vyrui, kad subalansuotų jūs, kad tai neštų vyriškos energijos, jūs galėtumėte daugiau moteriškesnę tapti daugiau savimi. Jeigu yra vyras, tai aš vis sveikinu. Tai retai kas turi. Nežinau, kur čia problema. Irgi nevažiuojam toliau.